Labai diena. Labą dieną. Šiandieną kviečiame klausytis pokalbio su Santaros klinikų dermatovenerologijos centro vadovu Tadu Raudoniu. Apie tai kalbėsime, kaip tinkamai prižiūrėti odą žiemą. Gerbiamas Tadai, tai kas pasikeičia mūsų odoje atšalus orams? Žiemą mūsų odą veikia keletas veiksnių. Tai visų pirma, atvėsusi lauko temperatūra, pakilusi patalpų temperatūra, sumažėjusi drėgmė patalpose, pačioje odoje dėl to pradeda mažėti lipidų, tai yra riebalų, keramidų, dėl to mūsų oda daugiau ir lengviau praranda drėgmę, jinai pradeda sausėti, labiau pleiskanoti. Ir dėl to ir turime iš to sekančias problemas. Sausa, pleiskanojančia oda dažniausiai. O kaip apsaugoti odą einant į lauką? Gal net ne į lauką einant, o pradėkime nuo kasdienio ryto. Ryte prausiantis duše ar maudantis vonioje reikėtų rinktis vėsesnį vandenį, nedaugiau kaip 37-38 laipsniai reikėtų apriboti maudymosi trukmę 10-15 minučių nedaugiau, kad ir kaip kartais norisi sušilti, stovint po dušu, tačiau tai dar labiau išsausina mūsų odą. Taip pat prausiantis reikėtų rinktis labiau bemuilės priemonės, kurios yra aliejinių pagrindų. Dabar tikrai vos ne kiekvienas dermatologinės kosmetikos gamintojas turi aliejinius prausiklius, kurie sumažina drėgmės netekimą ir mažiau dirgina odą. Tada, išlipus iš vonios ar iš dušo, reikėtų stengtis nenaudoti trinamo judesio sausinant odą, geriau, kad tai būtų tapšnojant rankšluosčiu nusisausinama. Ir tada per keletą minučių, pradedant nuo kūno, reikėtų susitepti kūno odą drėkinančiu kremu, nes ne tik veidas mūsų kenčia, bet kenčia ir mūsų rankos, kojos. O kai jau prieiname prie veido, tai čia turbūt galioja taisyklė, kad reikėtų pradėti sluoksniuoti kosmetinės priemonės. Tai yra, visų pirma, naudojame intensyviai drėkinantį serumą. Serumas tai dažniausiai yra lengvesnės konsistencijos priemonė, pusiau tokia skista, kuri yra tepama pirmų sluoksnių, suteikianti odai drėgmės. Tai dažniausiai tai būna hialurono rūgšties serumai ryte, gali būti vitamino C serumą žiemą, ypač tada, kai turime sukaupę įvairių pigmentinių dėmelių po vasaros. Tada antrasis sluoksnis turėtų būti apsauginis kremas nuo saulės. Atrodytų skamba gal keistokai, kai mes kalbame žiemą apie tai, tačiau iš tikrųjų visus metus reikėtų naudoti apsaugą nuo saulės. SPF faktorius turėtų būti ne mažiau 30, rekomenduojama 50. Na ir tada paskutinis sluoksnis turėtų būti riebesnis kremas, tai yra tirštesnės konsistencijos, ypač jeigu lauke yra labai šalta ar praleisime daugiau laiko, negu tik bėgsime į mašiną, tai turėtume turėti tokį labiau barjerą sukurianti drėkinantį kremą veidai. Moteris, žinoma, dažniausiai naudoja dar ir makiažo priemonės ant viršaus ir galima suprasti, kad susitepus 3-4 sluoksnius priemonių gana sunku bus padengti ir makijažą. Tai vėlgi čia reikėtų tinkamai jas atsirinkti, taip pat galbūt pagalvoti, kad žiemą gal nereikia mums tiek daug makijažo priemonių, o odai nuo to bus tik tai geriau. Taigi pagrindinė taisyklė yra keli sluoksniai, kaip ir rūbų rengiamės keletą sluoksnių, kad nesušalti, tai lygiai taip pat ir ant veido reikėtų uždėti keletą sluoksnių, kad jis per daug nesušaltų. Čia geras gavosi palyginimas. Jeigu šalta, rengiamės daugiau sluoksnių, tai reiškia ir ant veido taip pat turi būti daugiau sluoksnių. O kaip yra dėl šildomų patalpų? Esame girdėję, kad kai tik įjungia šildymą, oda taip pat į tai pradeda reaguoti. Ar kažkoks tai va, dėl tų patalpų sausumo odos reakcijos? Žinoma. Iš tikrųjų, normali patalpų drėgmė laikoma yra tarp 40-60%. Dabar tikrai prieinami, kad ir vos 10 eurų kainuojantis drėgmės matuokliai patalpose ir galite įsigyti ir pamatyti, kokia drėgmė yra pas jūs patalpoje.
Ypač tai aktualu ir naujesnės statybos pastatuose turinčiose labai gerą šilumos izoliaciją. Tai padeda sulaikyti šilumą, bet kartu ir visiškai sumažina drėgmę. Neretu atveju žiemą patalpų drėgmė eiliniame bute gali būti vos apie 20%. Tai dėl to sausėja ne tik mūsų veido oda, sausėja viso kūno oda, sausėja mūsų gleivinės, nosis lengviau tampa užgulusi, akis darosi sausesnės. Tai iš esmės mes visi džiūname. Tai lygiai taip pat kaip ir gėles laistyti reikia dažniau žiemą, nes patalpose yra karšta ir sausa, tai lygiai taip pat ir mūsų oda dėl to labiau kenčia. Tai iš tikrųjų čia patarimas būtų, jeigu susidurėte su odos problemami žiemą, tai tikrai rekomenduojama būtų investuoti į patalpų drėkintuvą. Jų irgi yra pačių įvairiausių, turbūt pasirinkimas nuo iki ir kainos kiekvieno biudžetui turėtų būti tinkamas ir pasirenkamas. Puiku, o jūs kaip tik užsiminėte apie odos priežiūrą žiemos metu, kad apsauginį kremą taip pat nepriklausomai, kad tai yra žiema, bet nuo saulės apsaugą vis tiek reikėtų patepti. Tai o apskritai, ar aš galiu tas pačias priemonės savo veidui naudoti tiek vasarą, tiek žiemą, jau nekalbant apie nuo saulės apsaugą. Žodžiu, tas pats kremas žiemą, tas pats kremas vasarą. Taip, dar vieną papildysiu dėl patalpų. Reikėtų stengtis, kad ir temperatūra patalpose būtų tarp 20-24 laipsnių, nes jeigu jau turime aukštesnę temperatūrą, tai vėlgi dar labiau didėja mūsų džiūvimas odos. Kalbant apie priemonės, kurias reikėtų, ar reikia jas keisti ar ne, tai vėlgi priklauso nuo to, ką jūs naudojate. Jeigu vasarą naudojate labai lengvas priemonės, gelinės ar beveik skystos konsistencijos, tai turbūt žiemą to neužteks ir jūs, manau, patys labai greitai pajausite išėję į lauką prie minus 10 ar 15, kad veido oda labai šąla, pradeda rausti, o grįžus pradeda degti į patalpą ir labai sausėti. Jeigu taip atsitinka, tada taip, reikėtų rinkti šiek tiek riebesnės, tirštesnės konsistencijos priemonės. Bet vienas dalykas yra einant į lauką, bet kitas dalykas yra ryto ir vakaro rutina. Tai vakare mūsų oda per dieną patiria nemažai streso. Tai yra temperatūrų skirtumai, šaltis, vėjas ir panašiai, visą tai ją išvargina. Ir dėl to oda sausėja. Tai mūsų vakaro tikslas tepantis priemonės yra atstatyti odos barjerą ir intensyviau ją sudrėkinti. Tai būtent vakarui prieš einant miegoti būtų tikslinga susitepti, kad ir keletą sluoksnių intensyviai drėkinančių priemonių ir galbūt ant viršaus paskutinis sluoksnis turėtų būti riebus drėgmę atstatantis drėkinantis kremas. Kaip tik ir norėjau paklausti apie specialias galbūt kažkokias priemonės ar patarimus, kai oda yra šiek tiek daugiau, va, kaip jūs minėjote, patirianti stresą arba šalsinė probleminė, kaip mes kartais vadiname, netgi sausas, spuoguota oda arba po dažno makijažo. Tai tiesiog tai yra kažkokios papildomos priemonės. Taip, ne? Visos tos pradėkime nuo jautrio, tai yra keletas skirtingų tipų, pradėkime nuo jautrios odos, dažniausiai tai yra rožinės sergantis pacientai ir perioralinių dermatitų sergantis pacientai. Jų oda yra labai linkusi rausti esant įvairiems veiksniams iš aplinkos, tai vienas iš jų yra temperatūrų skirtumas stipresnis kartu, kartais gali būti aštrus maistas, alkoholis ir taip toliau. Tai tokiai odai, žinoma, reikėtų rinktis labai jautriai odai skirtas priemonės, jos dažniausiai vaistinėse yra pažymėtos rožinės spalva. Tai vėlgi turėtų būti tiek drėkinantis kremas, tiek serumas papildomai, ypač žiemą, tai būtų aktualu. Taip pat yra įvairūs šalčio kremai, vadinami cold kremai, specialiai žiemai. Tačiau nebūtinai juos reikia naudoti, jeigu jūsų turimos priemonės jaučiate, kad pakankamai sudrėkina odą. Tai yra, jinai nepradeda sausėti ar pleiskanoti prasidėjus žiemos sezonui. Toliau, kalbant turbūt apie spuoguotą odą, pacientai, kurie turi aknę,
Visais metų laikais reikėtų naudoti nekomedogeninės priemonės, tai yra priemonės, kurios neužkemša mūsų veido porų, priemonės, kurios mažina odos ragėjimą, mažina inkštirų formavimąsi. Tai yra priemonės, kurios turi savo sudėtyje alfa hidroksirūgščių, kaip glikolio rūgštis, pieno rūgštis, migdolų rūgštis, taip pat beta hidroksirūgštis, salicilo rūgštis. Tai visų šitų priemonių taip pat reikėtų nevengti ir žiemos sezono metu, tačiau reikėtų suprasti, kad jos dažnai gali kelti iritaciją, tai yra dirginti veido odą ir kai jinai yra dar papildomai sušalusi, tai tos priemonės gali pasidaryti per agresyvios, tai ką naudojame vasarą, žiemą gali reikėti rinktis šiek tiek švelnesnės priemonės. Bet lygiai taip pat kiekvienas gamintojas turi, pagrindinis gamintojas, kiekvienas turi riebesnės konsistencijos, tačiau akniai skirtas priemonės, jos dažniausiai žymimas H raidelė arba hidra papildomai, bet dažniausiai vaistinėse jų pakuotės yra žalsvos spalvos. Toliau makijažas. Makijažo priemonės žinoma neretu atveju nepadeda mūsų odai. Žinoma, jeigu renkamės kokybiškas priemonės, kai kurios sudėtyje turi hialurono rūgšties, aukštas koncentracijas ir kitų odai naudingų medžiagų, tai žinoma, galbūt tokios žalos nėra, bet dažniausiai visgi žmonės renkasi šiek tiek pataupyti ir rinktis paprastesnės priemonės, tai tiesiog čia esminis patarimas būtų turėti saiko. Kitas dalykas, visada, niekada tai yra nenueiti į lovą, nenusivalius makijažą. Esminė taisyklė, kad ir kas benutiktų, kad ir kaip vėlai iš kokio vakarėlio grįžote, vis tiek privalote nusivalyti savo odą. Ar tai būtų micelinis vanduo, ar atskiras makiažo valiklis, ar prausiklis. Visą tai vis tiek reikėtų padaryti prieš einant miegoti, nes tai papildomai kemša mūsų poras, gali dar labiau išsausinti odą. Tušas dažnai dirgina akių gleivinę ir oda aplinkui akis, tai visos šitos priemonės būtinai turi būti nuvalomos ir intensyviai drėkinamos. Bendra taisyklė, vis tiek dažniausiai žmonės yra įpratę naudoti, daugumą turi prausiklį ir drėkinantį veido kremą. Tai bendras patarimas žiemos sezono metu būtų bent jau pamėginti įsigyti drėkinantį serumą papildomai, kurį naudojame prieš drėkinantį kremą. Ir jeigu to nepakanka, tada riebesnis kremas tiesiog ant viršaus. Dėl veido prausimo jūs paminėjote micelinį vandenį arba prausiklį, o pagal eiliškumą, ar ir tą naudoti ir po to dar toniką, kai kas toniku valosi veidą. Tai tą eiliškumą tiesiog kaip tvarkingai nuvalyti, paruošti veidą kremui. Taip, gerai, tarkim, sakykime, moteris vat, grįžo po ilgos darbo dienos, buvo pasidažiusi ir reikia eiti miegoti. Tai nusivalome visų pirma pudrą, lūpdažį, makijažą, visą kitą, kas nusivalo su miceliniu vandeniu. Yra kai kuri vandeniui atspari kosmetika, galbūt jinai nebus imli, micelinis vanduo galbūt pilnai jos nepašalins. Tada galime naudoti specialius valiklius, kurie yra skirti tokioms priemonėms. Gali būti įvairūs peneliai nuvalantis makijažą. Tai visų pirma, reikia pašalinti tai, ką užsitepėme ryte. Kai to nebeliko, tada naudojame prausiklį. Prausiklis vėlgi turėtų būti švelnus, nereikia labai rinktis agresyvaus, stipriai rūgštinio ar su smulkiais grūdeliais, tai yra pylingo, tokio skrabo. Tokias priemonės galima naudoti, bet užtenka kartą per savaitę. Eilinę dieną su švelniu prausikliu nusiprausiame veidą, tai vis dėlto patartina yra micelinį vandenį ar kitas priemonės nuvalyti, nuplauti. Trinimas vėlgi veido nereikėtų labai stipriai trinti. Užtenka pirštų galiukai švelniai masažuoti prausiklį ir viskas. Toliau. Veidą nusausinti rekomenduojama būtų kosmetinėmis servetėlėmis, tai yra tom vienkartiniam nosinaitėm geriau, nes jos vis dėlto yra švarios, vienkartinės. Jeigu naudojame rankšluostį, tai rankšluostyje vis tiek kaupiasi mūsų bakterijos, tą patį rankšluostį dažnai nusausiname ir rankas, galbūt dar ir koks kitas šeimos narys nusivalė kažką į jį, tai geriau, kad tai būtų vienkartinės priemonės. Ir tada pradedame. Kai jau veidas sausas, tepti įvairias priemonės. Pradėti reikėtų nuo lengviausios konsistencijos, tai yra, jeigu yra poreikis naudoti toniką kaip
porą sutraukiančią priemonę, ar pavyzdžiui, jeigu tai yra hialurono rūgšties tonikas, tai kartais jie būna įvairių purškalų formomis. Tai nu, pradedame nuo lengviausios ir skiščiausios priemonės. Ar tai užsipurškiame, ar užsitepame. Tada tepame kažkokį tai veido serumą, kuris jau šiek tiek tirštesnis, bet ne visiškai skystas. Tada, žinoma, seka atskiros priemonės, būna paakių odai skirtos priemonės, lūpų odai skirtos priemonės. Tada tepame drėkinantį kremą, kaip jau galutinį sluoksnį ir po jo viskas, einame miegoti. Arba į darbą, jeigu arba kažką. Arba į darbą, taip. O gal dar galite tadai pasakyti, kai čia tiesiog kasdieninė priežiūra. O taip. Kaip palepinti, jeigu mes norime va savaitgalis, žinome, kad niekur neskubėsime, nereikės eiti. Ar yra kažkoks va, tiesiog ne kasdieninis palepinimas žiemos metu? Žinoma, tai kartą per savaitę rekomenduojama intensyvesnė odos priežiūros rutina, tai yra naudojant pilingą, ar tai būtų mechaninis pilingas, tai yra prausiklis su smulkiais grūdeliais, ar tai būtų cheminis pilingas, tai kaip turime rūgštinius prausiklius, dažnai glikolinis prausiklis populiarus yra rinkoje 10 ar net 20%. Tai yra priemonės, kurios padeda nusluoksniuoti nuo mūsų veido odos paviršiaus negyvas ląsteles. Tai tokią priemonę bent kartą per savaitę rekomenduojama panaudoti. Taip pat galime tada po to užsidėti kažkokią intensyviau veikiančią kaukę, ar tai hialurono rūgšties, kuri primaitina mūsų odą. Iš kitų veikliųjų medžiagų, ką patartina rinktis žiemos metu, tai viena iš jų yra vitaminas C, tai yra medžiaga, kuri mažina odos pigmentaciją, kas ypač aktualu yra dirbti žiemą su savo veido oda, siekiant sumažinti pigmentaciją, nes turime mažesnę ultravioletinių spindulių kiekį mažesnę. Vitaminas C gali būti priemonėse, niacinamidas gali būti kaip sudedamoji dalis, nes jisai irgi mažina veido odos uždegimą, mažina pigmentaciją, tai vėlgi turime dabar ir atskirų serumų, kurie yra vien tik tai niacinamido pagrindu, ar turime priemonių kompleksinių, kur tai yra viena iš sudedamųjų dalių. Ir žinoma, hialurono rūgštis, kuo į šitą serumą galbūt verta kartais ir painvestuoti šiek tiek didesnę sumą, turėti gerą hialurono rūgšties serumą, tai tikrai padeda labai stipriai pamaitinti mūsų odą ir atstatyti jos drėgmę. Dar sulaukime klausimo, kaip, ką jūs galvojate apie veido masažus, veido jogas? Ar tai padeda? Tai yra labai nuostabus dalykas, ypač kobido masažas ar veido savimasažas. Jeigu jūs išmokstate tai daryti ir tai darote nuosekliai, reguliariai, kasdien arba bent jau kas antrą dieną, tai yra tikrai puiki priemonė, galinti pakelti jūsų veido odą, šiek tiek sustangrinti ją, pašviesinti, pagerinti limfotoką ir kraujotoką, tai žinoma, tai yra tikrai rekomenduojama. Problema yra, kad dažniausiai žmonės neturi laiko ir noro to užsiimti. Tiek veido joga, tiek masažai, tai tikrai yra veiksminga, jeigu tai yra daroma nuosekliai, reguliariai. Taip pat yra įvairūs tie guašo akmenėliai, su kuriais masažuojame, yra tie roleriai, nežinau kaip lietuviškai pavadinti, tie tokie, kuriais masažuojame veidą ir įtriname priemonės. Tai visa tai yra gerai. Stebuklų dėja niekas nedaro, tam yra intervencinės jau procedūros, tačiau odos drėgmei palaikyti, stangrumui atstatyti, tai tikrai yra labai naudinga. Ir dar priminkit, tadai, apie tas procedūras atliekančias vietas. Pamenu, mes vieną įrašą jau darėme apie saugę taip. Procedūrų vietą. Taip, norėčiau dar kartą akcentuoti, kad intervencijas veido srityje, kai jos yra atliekamos su adatomis ar su prietaisais, kurie randasi medicinos įstaigose, jos turi būti atliekamos gydytojo dermatovenerologo arba gydytojo plastinės ir rekonstrukcinės chirurgo gydytojo. Tai visa kita, kas yra atliekama ne sveikatos priežiūros įstaigoje ir ne šių dviejų specialybių gydytojų laikoma šiuo metu nelegalu.
Tai dėl to taip pat atidžiai rekomenduojame rinktis specialistą, pas kurį einate įvairioms grožio procedūroms. Kaip tik ir turime klausimą, kokias klaidas dažniausiai padaro žmonės besirūpindami veidą, savo veidų žiemą. Tai viena iš klaidų, jau ką tik paminėjote. Taip, tai yra viena klaida. Iš paprastesnių dalykų tai yra, nereikėtų taip pat ir veido prausti karštų vandeniu. Nereikėtų per daug ilgai būti drėgnoje aplinkoje, vonioje ar duše. Taip pat nereikėtų galbūt naudoti labai agresyvių priemonių, kurios turi aukštas rūgščių koncentracijas, kaip salicilo rūgštis ar alfa hidroksio rūgštis, nes tai gali tiesiog labai sudirginti jūsų veido odą ir skatinti dar stipresnį jos išsausėjimą ir lupimąsi, jeigu jinai nėra pakankamai sudrėkinta. Dar viena klaida – nenusivalyti makiažo. Kartais norisi, moteris pasidaro gan brangų profesionalų makiažą, už kurį ten kartais ir 100 eurų gali pakloti ir įsivaizduoja, kad gal išbūsiu aš ir antrą parą su juo, bet nereikėtų šitai pelktis dėja. O daugiau nežinau, nu, tiesiog tinkamas priemonių pasirinkimas. O kaip pavyzdžiui dėl spuogelių šalinimo, taip, spaudimo? Šitas irgi yra svarbu. Iš tikrųjų, jokių spuogų nerekomenduojama spaudyti veidę savarankiškai, nes tai gali lemti randelius, tai gali lemti ilgiau išliekančią pauždegiminę pigmentaciją veido odoje, dėl to tai reikėtų patikėti kosmetologui ar kitam specialistui, kuris profesionaliai tai atlieka. Jeigu vis dėlto kyla labai noras ir turite jau tokį subrendusį spuogą su geltona viršūnėle, tai visų pirma turėtų būti dezinfekuojamas jūsų rankos, jūsų veidas irgi turi būti nuprausiamas, dezinfekuojama šita vieta, jūs turite turėti sterilę adatėlę, su kuria švelniai praduriate geltoną viršūnėlę ir tas skystis jau praktiškai pats turi ištekėti. Ant viršaus tada reikia patepti kažkokį lokalų antibiotiką. Tai dažniausiai tokių priemonių mes namuose neturime ir dėl to to ir nerekomenduojama daryti savarankiškai. Kas atsitinka dažniausiai, eilinis paauglys, kuris turi spuoguotą odą, ar studentas sėdi paskaitose, šitaip atsirėmęs ir pradeda draskyti ir kasyti savo veidą. Ir po to turime ir papildomą antrinę infekciją ir randus veiduose. Bet jeigu reikia kur nors greitai išeiti ir tu matai spuogą, tai... Nu, dėja, taip atsitinka kartais. Reikėtų turėti, taip pat yra prieinamų priemonių vaistinėse, kurios yra, taip vadinami, spot treatment, tai yra taškinės priemonės, kurios yra galbūt labiau su koncentruotomis medžiagomis, būna su vandenilio peroksidu, ar su desnė rūgščių koncentracija skirtos kaip peštukai užtepti ant šiuo metu esančio aktyvaus spuogo, kad jis greičiau užgytų. Taip pat turime įvairias džiovinančias priemonės iš molio specialias, kurios nakčiai labiau naudojamos ant pavienių spuogų išdžiovinti. Na, jeigu jau taip atsitiko, kad kelios valandos prieš renginį kažkokį tai iškilo spuogas, tai turbūt protingiausia būtų jį tiesiog užmaskuoti kažkokią tai pudrą ir geriau procedūromis užsiimti sekančią dieną. Ačiū. Čia moteris padėkos jums už šį atsakymą. O kadangi apie spuogus pradėjom kalbėti, dar šiek tiek galbūt galime nukrypti į tą aknės taip temą. Ar tai yra vis tik odos priežiūros ar gydymo klausimas? Tai yra, manau, neatsiejami du dalykai. Visų pirma, šiaip aknė tai yra labai dažna odos liga ir tai yra turbūt viena iš keleto pagrindinių priežasčių, dėl ko pacientai ateina pas gydytojo dermatovenerologą. Tai įprastai aknė prasideda ganėtinai jauname amžiuje, gali prasidėti tarp 10-13 metų dažniausiai, nors tokį piką didžiausią pasiekia ties vėlyva paauglystė 16-17 metų ir įprastai jinai turėtų baigtis ties maždaug 21-23 metais. Tačiau ne visada viskas būna taip. Labai dažnai matome aknę ir vyresnėme amžiuje, ir moteriams, kurioms yra gerokai virš 30 metų, ties spuogai toliau ir tebevargina. Tai jeigu turime po vieną spuogą per mėnesį iškylantį veidą, ar ten keletą užsikimšusių porų, tai yra tų juodų taškelių, komedonų vadinamų atvirų, tai
Tam dažnu atveju pakanka kosmetinių priemonių, tinkamos veido odos priežiūros rutinos sudarimas. Tačiau, jeigu šita problema jau tęsiasi kurį laiką, tai yra bent keletą mėnesių, ir su priemonėmis jos suvaldyti neišeina, tada jums reikėtų kreiptis į gydytoją dermatovenerologą, kuris paskirs gydymą. Gydymas akniai yra labai įvairus ir individualiai parenkamas kiekvienam pacientui. Lengvesnėms formams yra skiriami lokalūs medikamentai, sunkesnėms formams ar labai ilgai trunkančioms formams jau yra skiriamas sisteminis gydymas. Jo vėlgi turime keletą pasirinkimų, bet nu, visą tai nusprendžia gydantis gydytojas, ką geriau skirti. Tiesiog reikėtų perduoti žinutę tokią, kad spuogus tikrai galima suvaldyti ir išgydyti turbūt 98% žmonių, tai tiesiog nedelsti kreiptis į gydytoją. Žiemos periodu spuogai gali dar labiau paūmėti, kai mes norime naudoti riebesnę, tirštesnę kosmetiką, dažnai ji yra linkusi pakimšti mūsų veido odą ir poras jos ir dėl to sukelti dar daugiau spuogų. O ar maistas turi įtakos odos stovi? Žinoma, turi. Žiemą bendra taisyklė galioja kaip ir turbūt prie kiekvienos ligos. Tai yra visavertė, pilnavertė įvairi mytyba. Esmė yra pakankamai gauti omega 3 riebiųjų rūgščių, kurios padeda atstatyti mūsų odos barjerą. Gauti, vadinasi, vartoti pakankamai daug žuvies reikėtų. Ir kitų natūralių riebalų turinčių maisto produktų, kaip riešutai, daržovėse ne kiek riebalai svarbu, kad iš daržovių gaunamas mūsų cinkas, tai žaliosios daržovės taip pat yra labai svarbu, jos kartu svarbios ir imuniniai sistemai, bet ir odos būklei gerinti taip pat naudingos. Vitaminas D taip pat yra labai svarbi medžiaga, kurios trūksta turbūt didžiai dalį lietuvių, ypač žiemą, kai mes turime, jeigu pasiseka keletą valandų saulės per savaitę, tai tikrai vitamino D papildai turėtų būti beveik visai mūsų visuomeniai reikalingi visų turbūt nuo rugsėjo spalio mėnesio iki birželio mėnesio. Tai lygiai taip pat tai yra svarbu ir mūsų odai. Dar tenka dažnai matyti ant priemonių užrašą atkreipinti mūsų dėmesį į amžių žmogaus, jeigu esi vyresnis, jaunesnis, tai galbūt jūs galėtumėte dar irgi keletą patarimų vyresnio amžiaus žmonėms, kokias priemonės žiemą naudoti, ar jos skiriasi kažkuo nuo tų, kurias naudoja jaunesnio amžiaus žmonės. Taip, iš tikrųjų nuo maždaug 40-50 metų mūsų visas kūnas pradeda senti, ne tik oda. Odai senstant, jinai ima plonėti, joje pradeda mažėti lipidų, pradeda mažėti jungiamo audinio skaidulų, dėl to atsiranda daugiau raukšlelių mūsų veido ir kūno odoje. Todėl renkantis priemonės, ypač negaliu sakyti vyresnio, vidutinio amžiaus žmonėms ir į viršų, reikėtų ir labiau orientuotis vaistinėse į priemonės nuo senėjimo, tai yra specialiai tokioms amžiaus grupėms ir skirtos priemonės, kurios turi didesnės koncentracijas hialurono rūgšties, retinoidų, nes jos turi didesnį potencialą geriau sudrėkinti mūsų odą, bet reikėtų nepamiršti ir mūsų kūno odos, ne tik veido, nes senstant kartu labai pradeda sausėti visų pirma blauzdos ir padai, kulnai ypač, nes jie dažnai irgi gali pradėti skilinėti, tai ir šitų vietų reikėtų nepagailėti ir joms taip pat naudoti drėkinančius kūno kremus, pėdoms taip pat turime specialias priemonės su keratolitikais, tai yra su aukštesnė šlapalo koncentracija ar laktinės pieno, tai yra rūgšties. Rekomenduojama jas naudoti reguliariai, gal idealiausia, kad tai būtų vos ne kas vakarą, dar geriau, jeigu galite užsidėti maistinę plėvelę ant viršaus, ant tų išsausėjusių vietų, tai padeda geriau susigerti drėkinančiam kremui. Grįžtant prie veido ir kada ką rinktis, tai žinoma, pasirinkimas yra
labai didelis ir turbūt atėjusi vaistinė, nu, gali ir galva apsisukti, ypač didesnė vaistinė. Tada dar prie jūsų prieina konsultantė, kuri turi labai didelį interesą, kuo daugiau prekių jums įsiūlyti ir tada tampa visiškai nebeaišku. Aš siūlyčiau visų pirma vaistininkių prašyti, kad duotų priemonę pamėginti. Vaistinėse dažnai yra kremų mėginukai įvairūs prieinami. Tai jeigu atėjote išsirinkti kažkokios priemonės, galbūt nusipirkite vieną ir paprašykite kitų visai jums prieinamų ir patinkančių priemonių mėginėlių, kad jūs grįžę namo galėtumėte bent keletą dienų jas išbandyti ir pasižiūrėti, ar tikrai jį jums patinka, tinka konsistencija ir panašiai. Iš tikrųjų nėra vieno geriausio gamintojo, nėra vieno geriausio kremo. Kiekvienam labiau patiks vieno kremo kvapas, kitam patiks kremo konsistencija, kito ir panašiai. Tai čia turbūt kaip ir klausimą, kokius žuvų taukus išsirinkti, kurių yra dešimtis vaistinėse, tai lygiai taip pat ir apie kremus atsakyti, bet paprasto tokio vieno atsakymo dėja nėra. Mūsų klausė netgi, o negalima veido plauti su ūkišku muilu? Taip, susidurėme ir su tokiais pacientais, kurie naudoja tas priemonės. Ūkiškas muilas šiaip nėra toks ir bloga priemonė, nes jis nėra labai sausinantis mūsų kūno odą. Vis dėlto tai buvo populiaru prieš 30 metų ar daugiau. Tai per šitiek metų tikrai visa kosmetikos pramonė yra labai progresavusi ir nu, tikrai turime priemonių, kurios yra geros ir kainuoja vos keletą eurų. Tikrai nereikia jums išleisti 50 ar 100 eurų, kad nusipirkti kažką gero. Bendra taisyklė būtų žmonėms turbūt iki 30 metų neverta investuoti daugiau negu 20 eurų į vieną priemonę. Na, o su amžiumi, tai priemonių spektras ir kainų spektras, žinoma, gali labai plėstis. Bet vėlgi reikėtų suprasti, kad visų raukšlių joks kremas nepanaikins. 10 metų nuo jokios tepamos priemonės net jaunėsite. Čia jau reikėtų gydytojo specialisto pagalbos, kuris padės jums atliekant įvairias tiek injekcinės, tiek lazerinės intervencijas. Užsiminėte apie pėdų, kojų pėdų ir blauzdų sausėjimą žiemos metu ir jeigu vyresnio amžiaus žmogus, o rankų dar yra vis tiek priežiūra turbūt ir rankų ir lūpų. Žinoma, taip. Rankos mūsų dažniausiai nušala vedžiojant šunis, kai reikia surinkti jų paliktus. Atsiliepiant į telefoną ir panašiai. Tai dėl to dažnai mūsų plaštakos pradeda rausti, pradeda šerpetoti, pleiskanoti ir reikia kažkaip joms padėti. Tai visų pirma, žinoma, turite turėti rankų kremą. Vėlgi, koks konkrečiai, didelio skirtumo nėra. Svarbu yra, kad jis būtų šalia jūsų ir kad jūs jį reguliariai naudotumėte. Dažnai pasitepti vieną kartą per dieną rankas kremu yra nepakankamai. Tai turėtų iš tikrųjų būti daroma po kiekvieno rankų jūsų plovimo. Tai geriausia, kad ir vonioje, kur plaunatės rankas, šalia muilo atsirastų ir rankų kremo indelis. Vakare, prieš einant miegoti, jeigu turime stipriau suskilusią rankų odą, tepame iš pradžių kreminės konsistencijos priemonę, dažniausiai tiesiog drėkinantį rankų kremą. Ant viršaus geriau būtų nusipirkti labai riebę priemonę, kurios yra praktiškai vazelino pagrindu, tai yra barjerą atstatančios, sukuriančios priemonės, kaip yra Aquaforas, Biodermas, yra, nenoriu aš čia gamintojo per daug minėti, bet tiesiog keletas gamintojų turi tokias labai labai riebes ir tirštas priemonės, kurios sukuria tarsi tokią dirbtinę plėvelę. Tai svarbu, kad po ją būtų kažkas intensyviai drėkinančio. Ir tada trečias sluoksnis būtų mūsų pirštinės. Geriausia, kad tai būtų tos plastikinės celofaninės pirštinės, kurias randame prekybos centruose, bandelėms įsidėti, tai į tokią pirštinę įmauname rankas ir pabūname valandėlę ar dvi, o dar geriau per visą naktį, jeigu nėra labai diskomfortas didelis būti su jomis. Tai padės atstatyti epidermio mūsų barjerą ir intensyviau sudrėkinti odą. Lygiai tas pats galioja ir su lūpomis. Ir čia yra gana
šioks toks nesusipratimas lūpų vazelinai. Vazelinas, jis yra iš esmės riebalas. Riebalai tiesiogiai užteptiant mūsų odos, ar tai būtų aliejus ar vazelinas, jie nelabai atlieka drėkinimo funkciją. Jie atlieka barjerinę funkciją tam, kad mūsų lūpos toliau nešaltų, negautų vėjo ir panašiai, vazelinas nuo to apsaugo, bet jisai lūpų per daug nedrėkina. Dėl to lūpoms vėlgi turėtų būti naudojamos bent dvi priemonės. Pirmoji priemonė būtų kremas. Gali būti elementarus, gerai visų žinomas bepantenas, tai yra pantenolio turinti priemonė, kuri padeda atstatyti ir sudrėkinti odą. Ir ant viršaus galime tepti kažkokį tai vazeliną. Jau čia jūsų yra pasirinkimas. Moterim, čia patogiausia tai turbūt daryti yra vakare, ypač moterims, nes dienos metu yra naudojamas lūpdažis ir kitos priemonės, bet tai tikrai padeda greičiau atstatyti drėgmę. Tada yra įvairios lakštinės kaukės, kurios galima užsiklijuoti ant lūpų ar ant viso veido. Tokių vienkartinių priemonių tikrai pasirinkimas yra didelis. Ir padams lygiai taip pat turime tokias kaip cheminio pylingo kaukės, tai yra tokios kaip vienkartinės kojinės, kurias užsidedate, pabūnate valandą ar dvi ir per ateinančią savaitę jūsų tada padoda visiškai nusilupa ir turite jaunus, gražius padus. Tai lūpoms taip pat turime priemonių. Lygiai dar kitas, kas dabar atsiranda vis daugiau iš kosmetikos priemonių, tai yra kremai skirti paakiams ir lūpoms. Tarsi įgauna tokią dvigubą panaudojimą paskirtį, nes oda tiek aplinkui mūsų akis, tiek lūpos yra labai plona ir ją reikia intensyviai drėkinti. Tai čia tiesiog ką norėjau pasakyti, kad netepkite pirmo sluoksnio labai labai riebaus, nes jis tada drėgmės jūsų odai per daug neduos, kad ir kokia tai kūno vieta. Labai naudingi patarimai. O dar gal galėtume pakalbėti jau pabaigai, kalbėjom apie moteris, makiažą, o pakalbėkime apie vyrų odos priežiūrą. Tiek žiemą, tiek netgi apskritai esu sulaukusi vyriško klausimo, ką daryti, kai dažnai skutiesi ir atsiranda tie nuo skutimosi jautri oda, pajautrėja ir spuogeliai netgi nuo skutimosi atsiranda ir tau reikia eiti lauką, žiemą, šaltą. Tai vyrai. Taip, problema yra, kad vyrai apskritai nelabai mėgsta prižiūrėti savo odą. Ką jie daugiausiai daro, tai jie panaudoja skutimosi putas ar kažkokį tai kremą ir nusiskuta odą. Labai gerai, jeigu bent jau pasitepa kremą paskutimosi, bet ir tai, kremas paskutimosi eina tik toje vietoje, kur barzda. Visa kita veido oda dažniausiai nėra tepama. Tai keletas dalykų. Visų pirma, nėra prasmės pirkti specialiai vyrams skirtas kosmetikos priemonės, nes vyrų ir moterų oda anatomiškai yra identiška. Tiesiog vyrai turi storesnę barzdą ir jie ją skuta. Tai nesusiviliokite per daug marketinginiais visokiais pasiūlymais, kad čia specialiai vyrams suformuluota ir panašiai. Tai iš esmės ir yra tik tai marketingas. Dabar kalbant apie skutimas, tai pirmas dalykas, vėlgi turime įvairių priemonių skutimui įsipalengvinti. Jeigu barzda yra storesnė, gali būti naudojami įvairūs skutimosi aliejai, tada ant viršaus tepami skutimosi kremai. Tačiau nu, dažniausiai vyrai to vis tiek nenaudos. Tai visų pirma, svarbiausia, vyrą reikėtų įtikinti naudoti priemonę po skutimosi, bet tai yra teptis visą veidą ir labiau, kad tai būtų ne tiesiog po skutimosi kremas, o kasdieniam drėkinimui veido odos skirtas kremas. Jeigu jau vyras tai naudoja, tai valio, dar geriau, kad prieš kremą dar pasiteptų ir serumą. Kai skutamės barzdą, patarčiau vėlgi investuoti daugiau negu 2 ar 3 eurus į skutimosi želę ar skutimosi putas, nusipirkti gal kažkiek geresnę priemonę, nes visgi tai nėra taip greit pasibaigiantis produktas, vis tiek jau užtenka keletų mėnesių, tai ir naudokime geresnės. Jeigu plaukeliai yra linkę įaugti ir atsiranda spogai po skutimosi, tai reikėtų, esminė taisyklė, skustis pagal plauko augimo kryptį, nereikėtų skustis prieš. Dažnai vyrai tai daro norėdami lygesnės odos, kad lygiau ir kuo daugiau nuskustų plauko, bet tai sudaro labai geras sąlygas įaugti plaukelį.
Dar geriau, kad barzda būtų skutama sausai, tai yra naudojant skutimosi mašinėlę, labai, labai trumpai geriau palaikyti yra tokia čiučiut milimetro ar dviejų ilgio šerelius veide, negu ją nuskusti peiliuku ir skutimosi putomis. Ypač žmonėms, kurie yra linkę į plaukelių auginėjimą ar turi labai jautrią veido odą. Dar kitas dalykas, jeigu visgi norisi jas skusti su skustuvu ir, plaukia, ir turime bėrimus, spuogelius toje barzdos srityje, tai tada reikėtų labiau rinktis vienkartinius skustuvus veidui, nes taip sumažinamas yra infekcijos plitimo pavojus veide. Labai ačiū. Tai šį ačiū kartą jums. Tiek. Klausimų beveik ir neturėjome iš žiūrovų. Vienintelį kaip ir palinkėjimą ir pastebėjimą iš vienos žiūrovės gavome ir padėkojimą, beje, kad šviečiame ir kviečiame klausytis ir ji palinkėjo gerti daugiau vandens. Teisingai, tai... taip nepaminėjau. Vandens suvartojimas taip pat bent 2 litrai per dieną visus metus turi būti. Labai ačiū. Tai dėkojame jums visiems klausantiems, buvusiems kartu su mumis ir su Santaros klinikų dermatovenerologijos centro vadovu Tadu Raudoniu. Mūsų šį įrašą galėsite, kaip ir visus kitus, žiūrėti ne tik Santaros klinikų Facebook'o paskyroje, bet ir YouTube platformoje. Tai iki kitų kartų. Iki, ačiū Jums. Ačiū.